Mergaitė sakys, žvelgė į vitriną, maža širdelė šaukė Čipolino. Sidabro šviesa mėnesienoj liejo, ji buvo suknelė balta lyg fija. Čipolino, Čipolino, man prisieki, jei gali, visą amžių, Čipolino, būsim pasakų šaly. Laikas ėjo, ištekėjo, už raganiaus mano fėja. Rieda ašara karšta, varas ragana pikta. Ak, Čipo, Čipo, Čipolino, ja ragana ir jos sūnus kankino. Įnešti saulę jos nespėjo, gražinti ją į pasakų pasaulį. Ir atsakė Čipolino, kad vaikystė nesugrįš. Ir atvėrė Čipolino, fėjai pasakų durį. Mėnesiena šviesa liejo, prie vitrinos jį stovėjo. Ašara karšta, baras ragana pikta.